Didieji šalčiai. Scenarijaus autorė Prokofieva, režisierius Serebriakovas, dailininkė statytoja Spešniova, kompozitorius Artemjevas. Filmą lietuvių kalba įgarsino aktoriai Nijolė Gelžinytė, Irena Garasimavičiūtė, Janina Berukštytė, Dagnė Jekševičiūtė, Marija Dičpetrytė, Regina Paliukaitytė, Irena Tamošiūnaitė. Dubliažo režisierė Inga Chadaravičiūtė, garso režisierė Nemira Borkengagininė, redaktorė Lidija Dubauskinė, Lietuvos televizija. Bet dabar neturime pinigų. Prasimani, neturime pinigų. Sūnelį. Sriubai turime. Kotletams turime. Netgi mano košiai turime. O svarbiausiam daiktui neturime. Stačiai tu gopšuolė, štai. Tu jau atsiprašyk. Neatsiprašysiu. Neatsiprašysiu. Vis tiek neatsiprašysiu. Nieko nesuprantu, nei iš jo, nei iš to, staiga toks šaltis. Kad žmogus negali gyventi be mamos. O aš kitą susirasiu. Nori? Aš galiu būti tavo mama. Kągi, visai nebloga mama. Svarbiausia, tokį gerą šuniuką turi. Ilsėkis, sunelį. Ilsėkis, sunelį. Kad tokių mamų būtų 5 ar 3. Oi! Thank you.
tave aš pabučiuosiu, eik tave aš paglobosiu, apkabinsiu, pamiluosiu, nuraminsiu ir paguosiu. Aš tave švariai nuprausiu, kaliošus pūnus į malkį, į žuvies talkų šaukštelį, duosiu tau išgert sunelį. Nes žuvies talkai jau laukia sušukuoti kaliošus, nosi greitai nusiimki, ant minutės pakabinki. Ne, tiek mamų žmogui nereikia, susipainiosi. Supratau, žmogus susipyko su mama. O kai žmogus pykstasi su mama, užeina dideli šalčiai. Ajajajajajai. Slėpkis, neloji. Valgykit ledų, tai labai gardu. Valgykit ledų, šokoladinių. Valgykit ledų. Gera, kai mama vaikšto po kambarį ir prašo valgyti ledų, šokoladinių. Ar jūs nenorėtumėt būti mano? Mama? Labai, labai noriu, kad ir tu jau pat. O gal dėl ledų tu nori, kad aš būčiau tavo mama? Valgykit ledų. Aš lapė gražuolį, o sunelio neturiu. Jei turėčiau sunelį, išvirčiau jam kaušelį. Valgyti noriu. Imkimės darbo, mes to jau prisirinksime pagalių. Pagalių, pagaliukų, šakelių, lobelių. Lobelių ir šakelių. Pusę kelio tu neši, pusę aš. Antai prie nuo beržo bus pusiaukelį. Leisk man savo mamytei, suklydau aš. Pusiaukelį bus prie ano beržo. O štai ir mano namas. Kodėl mane apgavai? Atleisk, sunelė, toks jau mano būdas. Savo negaliu padaryti. Tave labai myliu, bet save dar labiau. Argi mamos apgaudinėja? Tu negali būti mano mama. Ne. Ne. Neišeis iš manęs mama. Aš jau tada supratau, kad myliu tik tai savo mamą. Ir geresnės už ją nerasiu. Bet vis tiek neatsiprašysiu.
Be mamos gyvensiu. Mamos ieškai, ar ką? Ne, ne, aš turiu mamą. Turiu. O? O, nagi būk mano suneliu. Būtas mano didelis. Duona su medu mėgsti. Labai. Tik tai daugiau. Sunelė, dabar mūdu ilgai mėgosim iki pavasario. Nenori iki pavasario. Argi mano mama tokia, ji nemiega iki pavasario. Dar pašildi. Matai, aš vienut vienas miške. Visai sušalai. Eime greičiau. Čia tu pražūsi. Karkliuk, kodėl tu toks liūdnas? Tu šito nesuprasi. Kadaise tos dienos negrįš. Buvau aš jaunutis, gražuolis arklys. Ir šiandien dar pamenu, kaip tais laikais likiau aš žvangydamas karų laukas. O to man dar teko artisto dalia. Sukausi arenoj grakščia ristele. Paskui vežime aš vežiojau vaikus. Ach, jei kas gražintų atgal tuos laikus. Kadaise tos dienos negrįš. Buvau aš jaunutis, gražuolis arklys. O dabar aš pasenau ir niekam nebereikalingas. O kam aš reikalingas? Aš reikalingas savo mamai, juk ji laukia manęs. Arkliu, gerasis arkliu, parnešk mane namo. Bet mano kojos kažkokios medinės. Mama manęs laukia. Na gerai, tebūnie taip. Mama manęs laukia. Mama. Thank you.
kaip aš rasiu savo namus. Mama, aš čia. Na štai, tu ir namie. Daugiau aš tau nebereikalingas. Dabar man belieka ramiai numirti. Ne, ne, tik nemirk. Tu man labai reikalingas. Niekur neik, aš to jau. Mamyte, atleisk man. Atleisk, mamyte. Прошел, отляйся к нам, прошел. Милое, ишлиск, жмогу суситайки су мама. Мамите, та на ему сукеме. На герой, ще ну курнор сурасим. Pasaulį mes vieni tik aš ir tu.